Atidarome Seimo puslapį. Einame į skiltį visuomenė ir žiniasklaidai. Spaudžiam žiniasklaidai. Spaudžiam spaudos konferencijos. Einame sausio 21 dienos spaudos konferenciją. Zigmo Vaišvilas. Nuo 11 valandos. Apie referendumą. Likimą Lietuvoje. Tiesiog jį galima pasiekti internetu. Čia jos nėra. Bet tai tik to. O čia YouTube. Spaudžiam. Ir patenkam ne į Seimo puslapį, o kažkokių signatarų spaudos konferencijos. Kur nėra nei vieno video įrašo. Einam į Seimo YouTube kanalą. Einam į vaizdo įrašus. Nematom Zigmo Vaišvilos spaudos konferencijos. Nėra. Nėra čia jos. Nėra čia tos spaudos konferencijos. Grojaraščiai. Ar yra tos signatarų kažkokio klubo? Grojaraštis. Nėra. Nėra čia grojaraščio. Nėra jokio čia signatarų grojaraščio. Seimo puslapė nėra grojaraščio. Signatarų grojaraščio nėra Seimo puslapė. Einame tinklalapį Alkas. LT. Tai vienintelis tinklalapis, kuris buvo patalpinęs šią spaudos konferenciją. Štai mes ją randame. Štai jinai ta spaudos konferencija. Zigmo Vaišvilas sausio 21 dienos. Štai Zigmas. Štai jo padėjėjai. Einame į YouTube. Taip, tai signatarų spaudos konferencijos. Kanalas signatarų spaudos konferencijos. Signatarų spaudos konferencijos. Spaudžiam. Ir žiūrim, čia nėra jokio įrašo. Tas įrašas neviešas reiškia. Neviešas, nėra čia įrašo. Nėra.